taškas, bet ta persvara tikrai nėra didelė. Giedraitis į priekį ir Drew Gordonas dėjimas iš viršaus. Ir koks buvo puikus Klevino Hamas perdavimas per dviejų žaidėjų tarpą. Rokas Giedraitis neišnaudoja puikios progos. Pelno 4-2 toks rezultatas. Sužaidus pusantros minutės, Kevinas Pangosas lengvai perima kamuolį. Perdamas Limai. Lima iš viršaus ir štai ilgai laukti pirmojo rungtynių dėjimo nereikėjo.